Žygiuoja. Gerai, jūsų kojas plokštuma pėda. Hop, į šalį. Hop, iš pėdos. Hop, įstrižai nepradeda dirbti. Hop, dešinė, kairė. Hop, hop. Dar kartą. Dar kartą. Opa, opa. Dar kartą susitvarkom stepą. Aukščiau koją išmetam. Ploštumą, ploštumą. Atsipirš prie kamuolį. Hopa, hopa, hopa. Kaip ten jūs sakot, futbolistai jau pardavimo, ar ne? Dar kartą. Vienas, du, trys, hop. Vienas, du, trys, o dabar žygiuojam vėl. Vienas, du, o dabar varysi du. Du, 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 hop, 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 hop. Repuokit. Vienas, du, vienas, du, vienas, du, hop, dar kartą. Vartininkas liepniausias pas jūs, ar ne? Dar du. Vietniausias. Vienas,